Kaip sekasi, mano draugai? Mano gyvenime viskas kaip ir puikiai. Lankau mokyklą, susitikinėju su draugais, žaidžiu, miegu, vaikštu po mišką. Ir dažniausiai žiūriu savo gražiam akytėm į tėvus, kad gaučiau kažką skanaus. Kaip visi šiuo metu sulindę prie TV ekranų žiūri Olimpiadą, aš tuo tarpu valgau ledus kaip tikra profesionalė, nes vasarą tik juos reikia valgyti. Ir kada negaunu jokių skanuko, nes nuolatos girdžiu, kad Kyvi, tu jau valgai visą dieną. Aš tada pradedu savo žaislus iškeitinėti į jų vakarienę.